Toma aí! Atrás das duas bandeiras. Porque eu costumo dizer que o país quer se comanda para os restos da banana. Первый полуфинал на выход в финал, да? Играют две команды. Это команда Kaunas Regesa и команда Форсаж из Великого Новгорода. Очень! Vienas nulis Forsas išėjo priekį. Forsas lyderiauja tą dieną. Aš pirmau, jo? Один, два. Играй!
šalių penktas gali būti geriausių vartininkų. Ir tai stovė. Atrodo, vartininkas buvo cirkus geriausiai. Jis jau trys cirkai, kad gaunu. Dar ten gali yra. Antras kėlinys. Po pirmo kėlinio, pirmoji forsaž 2-1. Второй тайм после первого тайма выиграет форсаж из Великого Новгорода. Ketvirtą įvartį tokį, va šitai, va būdant, į tą patį kampą.
Ir man atrodo, jis pas žmogus. Matai, jau nes nesustabdė, jis plaukė per... Это был фирменный бросок команды «Форсаж». Vienas ir buvo tų trys. Keturi vienas Forsaž laimė. Penki vienas. Vienas penki, reikia sapralaimė. Rusis sugeba pasiekti rezultatą labai greitai nusigavimas. Kaip pavyzdžiui dabar. Kaimėdžiai suspėjo. Šešių vienas, namas kūna. Dabar sentežas pasitos. Tai Ukraina, kodėl. Vytaras atrodo. Vytaras, Vytaras. Thank you.
Результат 7-2. Впереди Посад.